Labadiena Lietuva, aš Simona Vasiliauskaitė ir šį ketvirtadienį svarbiausius įvykius kviečiu iki 16 valandos apžvelgti drauge, o dabar apie keletą jų trumpai. Seime bandymai rasti išeitį iš politinės krizės, parlamento vadovė prie vieno stalo sukvietė visų frakcijų vadovus. Po ilgų diskusijų parlamentarai priėmė valstybės tarnybos reformą, laidoje lauks politikų ir ekspertų komentarai. Kaip ir tikėtasi, Floridos gubernatorius Ronas DeSantisas patvirtino dalyvausintis kitų metų Jungtinių valstijų prezidento rinkimuose. Šią ir kitas tarptautinės temas apžvelgs politologė Margarita Šešelgytė. Na ir apie tai, kad pasaulis gedi vienos garsiausių visų laikų atlikėjų Tinos Turner. Po sunkios ligos jį mirė vakar, eidama 84-uosius. Jos indėlį muzikos pasaulyje prisiminsime su muzikologu ir LRT radio laidų vedėju Dariumi Užkuraičiu. Kviečiu likti kartu, o pradžioje svarbiausias naujienas sužinoti žiniose ir su Marijum Žiedu. Labą dieną, dabar apie svarbiausius dienos įvykius. Seimo pirmininkės Viktorijos Šmilytės Nilsen teigimu dėl... Tęsiame Labadieną Lietuvą ir pirmiausia keliamės į Seimą. Čia bandant rasti išeitį iš politinės krizės, parlamento vadovė prie vieno stalo sukvietė visų frakcijų vadovus. Ką tik šis susitikimas baigėsi, o jį sekė mūsų kolegė Seime Milda Vilikanskytė. Milda, girdėjai naujausius partijų atstovų komentarus, bet pirmiausia, kokia apskritai buvo, koks buvo tikslas šio susitikimo? Labas, Simona. Tikslas šio susitikimo, galima sakyti, buvo tai, dėl ko apskritai visa krizė kilo. Ši politinė krizė kilo, tai yra dėl skaidrumo savivaldybėse ir galimo neskaidrumo, turbūt reikėtų sakyti taip. Ir susirinkę pas Seimo pirmininkę frakcijų seniūnai aptarė vakar valstybės valdymo ir savivaldybių komiteto pateiktą projektą, kaip būtų galima reguliuoti savivaldybių tarybų narių išlaidas. Ir sako, kad nebus dar keletas tokių smulkių pataisimų, techninių pataisimų, bet iš esmės visos frakcijos šiam projektui pritarė. Ir galiu tik priminti, kad tuo siūlomu naujų projektu numatoma apskritai naikinti kanceliariniam reikmėm skirtas išlaidas savivaldybių tarybų nariams ir nustatyti fiksuotą atlyginimą, kuris priklausomai nuo savivaldybės dydžio, nuo gyventojų toje savivaldybėje dydžio tarybos nariam atlyginimas sviruotų nuo 600 iki 750 eurų. Ir vakar pateiktame projekto siūlyme dar buvo žodelis iki, kad galėtų tas atlyginimas sviruoti. Tai vienas iš šiandieno susitikimų priimtų sprendimų, kad tas iki žodis būtų išbrauktas ir atlyginimas kiekvienam tarybos nariui, kiekvienoje savivaldybėje būtų labai aiškiai nustatytas. Simona? Milda, kiek dėmesio pirmalaikių rinkimų galimybei buvo skirta šiame susitikime? Na, bent jau oficialiai frakcijų seniūnai sako, kad apie tai visiškai šiandien susitikime nekalbėta. Galbūt užsiminta, bet tai viešai žiniasklaidai netransliuota, bet turbūt nereikia ir atskirai susėsti pirmininkės kabinete, kad Seime girdėtum kalbas apie pirmalaikių rinkimų galimybę, arba labiau reikėtų sakyti klausimą, nes ir ryte, kiek su Seimo nariais kalbėjau, su tais pačiais frakcijų seniūnais kalbėjau, retas mano, kad pirmalaikiai Seimo rinkimai įvyks, retas palaiko šią idėją. Pavyzdžiui, iš valdančiosios koalicijos žinome, kad net ne visi Tėvynės sąjungos frakcijos nariai palaiko pirmalaikių rinkimų siūlymą, taip pat prieš pasisako liberalų sąjūdis. Laisvės partija sako, netmetanti galimybės balsuoti ir taip, ir ne, bet kol kas sprendimo nėra priėmę. Iš opozicijos kol kas palaikantis pirmalaikių rinkimų idėja yra pasakę socialdemokratai, kitos frakcijos taip pat labiau linkusios nepalaikyti ir tiesą sakant, jie yra atradę tarsi ir dar vieną argumentą, kodėl jie nepalaiko. Su ne viena frakcija kalbėjau opozicinė ir jie visi sako, kad kam reikia pirmalaikių Seimo rinkimų, jeigu visi
vyriausybė planuoja atsistatydinti. Ir jie sako, kad tam tikrą prasme Tėvynės sąjunga jiems pati pristatė argumentą, kuriuo jie gali naudotis, kad kol vyriausybė dirba, tol Seimas gali dirbti toliau. O kadangi premjerė Ingrida Šimonytė yra tarsi ir pasakiusi savo planus po NATO samito, kad jeigu Seimas savęs nepasileis, tai atsistatydins visa vyriausybė, tuomet Seimo nariai sako, gali neprireikti pirmalaikių, nes tiesiog bus formuojama nauja koalicija, nauja vyriausybė ir viskas, visi toliau galės dirbti taip, kaip dirba dabar. Simona? Ačiū tau už naujausią informaciją iš Seimo, tai kolegė Milda Vilikanskytė, o žinoma pati naujausią informaciją ir artimiausiose žiniose. O dabar apie tai, ką Seimas taip pat šiandien nusprendė ir priėmė, tai valstybės tarnybos reforma. Vyriausybė tai vadina vienu svarbiausių šios kadencijos darbų, tad keisis ir viešojo sektoriaus darbuotojų atlyginimo skaičiavimo tvarka. Vadovai galės lanksčiau tvarkyti su žmogiškaisiais ištekliais. O detaliau apie tai, ko laukiama iš tokių pokyčių ir kas keisis priėmus šią reformą, kalbame su dviem pašnekovais. Studijoje Mykolo Romerio universiteto viešojo administravimo instituto direktorius profesorius Andrius Stasiukynas. Labadiena. Ir taip pat nuotoliu komiteto išvadų rengėjas, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovas Audrius Petrošius. Sveiki. Labadiena. Tai, ponės Stasiukynai, kaip jūsų akimis šiuo metu atrodo viešasis sektorius lyginant jį su privačiu? Na, žiūrint iš tos akademinės pozicijos, vėl reikia turėti galvoje du aspektus. Vienas aspektas, kad mūsų viešasis sektorius yra pakankamai didelė organizacija, kaip organizmas. 360 tūkstančių darbuotojų, beveik 4 tūkstančių organizacijų ir kas įdomiausia yra, kad na, jų paskirtis, viso to sektoriaus paskirtis tarnauti žmonėms, užtikrinti gyventojų gyvenimo kokybę. Vadinasi, jis turi sinchronizuotai veikti, ar ne? Ir kadangi sektorius milžiniškas, labai sunku išskirti kažkas konkrečias problemas, bet aktualizavusias tokias tam tikras tendencijas turbūt galima būtų įvardinti. Na, viena iš tų tendencijų žinoma yra, kad viešasis sektorius yra inerciškas. Ir valstybės tarnyba tame tarpe irgi inkorporė su viešuoju sektoriumi. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad funkcijos, kurios buvo suformuluotos, ką viešasis sektorius turi daryti, formuluotos jau prieš kelis dešimtmečius, jos peržiūrimo žinoma, bet ne visur ir gana lėtai gaunasi. Tai reiškia, o gyvenimas eina į priekį, ypatingai pastarieji metai, ar ne, daug pokyčių. Pandemija, migrantų krizė, karas, finansų, žodžiu, pilna visokių dalykų. Dalykų, kurie paskatina visuomenę keisti, žmonės keisti savo gyvenimo būdą, atitinkamai turi ir viešasis sektorius, kuris jiems tarnauja keistis, ar ne? Tai atitinkamai, tas pokytis jisai galėtų būti greitesnis, vėlgi peržiūrėti reikia procesus, reikia daug vadybinių sprendimų ir panašiai. Kita tendencija, jau susijusi arčiau mūsų temos, yra su valstybės tarnyba kaip tokia. Viešojo sektoriaus darbuotojais ir valstybės tarnyba. Ir ką aš norėčiau akcentuoti vakaruose, į vakarų pasaulyje, kur valstybės tarnautojas jisai, na, turintis tam tikrą statusą ir suvokimas yra, kad valstybės tarnautojai tai yra aukščiausio lygio ir kompetencijų vadovai, ne tik vadovai, bet vadybininkai, visų pirma vadybininkai, paskui kai kurie dalis jų yra vadovai. Ir kodėl taip yra? Nes jie prisideda prie valstybės valdymo. Tai reiškia, turi būti aukšta kompetencija ir motyvacija. Motyvacija dirbti šitą darbą, ar ne, tarnauti valstybei. Taigi, jeigu mes grįžtame dabar prie to pirmo dalyko kompetencijos, tai pagrindinės spragos, kurias matome, kurios galėtų būti pilnos, tai yra vadybiniai gebėjimai, strateginis požiūris ir lyderystė, bet tai viskas išugdoma, svarbu sisteminis požiūris. Nepalikti to organizacijoms, bet kaip sistemą žiūrėti, kaip tą sistemą tokią sukurti, kad tos kompetencijos nuolat būtų atnaujinamos. Kita dalis su motivacija, žinoma, na, jau čia vėlgi, jeigu mes žiūrėsime, sakykime, Hesberg veiksnių, motivatorių veiksnių teorija. Tai viena yra motivatoriai, tai yra savirealizacija, tai yra identitetas, vertybės ir panašiai. Bet jeigu mes neužtikriname tų vadinamų higieninių veiksnių, to pačiu ir finansiniu. Va čia va būtent prasideda. Nepakankamas atlyginimas, kad oriai gyventi, ar ne? Mikroklimatas organizacijoje, darbo sąlygos nepakankamos. Tai tada apie savirealizacijas mes net negalime galvoti. Tai vadinasi, nu kaip vėlgi, reikia sisteminio požiūrio ir vienas motyvacija, kitas kompetencija, patrauklumas viešojo sektoriaus. Nes pastaraisiais metais mes labai daug girdėdavome daug kritikos ir nepagristos kritikos viešajam sektoriui, jų darbuotojams.
Žinoma, yra bėdų kaip visada, visur, bet vėlgi įvaizdis viešojo sektoriaus jis yra sumažėjęs. Tai čia, manau, va, irgi viena iš užduočių mūsų valstybės, kaip jis dėl to jį pakelti. Pone Petrošiau, bandoma Seime ir imtis priemonių, kaip gerinti padėtį ir motivuoti žmonės eiti į viešąjį sektorių. Dabartinės pataisos, tokios, kurios buvo priimtos, žinoma, ir tam tikrų kompromisų buvo, keitėsi nuo pirminio vyriausybės varianto, vis dėlto ar pakankamai keis ir padės daugiau specialistų pritraukti į viešąjį sektorių, būtent tai, kas šiandien buvo priimta Seime. Be jokios abejonės. Iš tiesų, kolega pašnekovas ką tik atkreipė dėmesį į tas pagrindinės problemas, kurios egzistuoja viešajame sektoriuje, valstybės tarnyboje. Na ir tos problemos jos buvo identifikuotos ir mes mėginome rasti tuos sprendinius. Tai tikrai buvo daug diskusijų, na vis dėlto, kur turėtų prasidėti tas pokytis. Darbuotojų lygmenį ir vadovų lygmenį buvo sutarta, kad vis dėlto pokytis pirmiausia reikalingas vadovų lygmenyje, nes ten nuo tenai viskas prasideda. Tai iš esmės tikslas buvo vis dėlto už kompetencijas, kurias nuolatos tobulinsime centralizuotos atrankos būdu atrinkę vadovus, mokėti konkurencingą atlygį atliepinti iš dalies ar visiškai atliepinti ir privatų sektorių. Na tai, kaip minėjau, ir kompetencijos, ir atlygis yra šitos sistemos elementai. Na ir paskui jau eilė visokių sprendimų, kurie leidžiasi žemyn ir kurie yra vienai par kitaip svarbu šitai sistemai, tam, kad jinai vis dėlto pajudėtų iš to mirties taško, nes šiandienos, man atrodo, naujausiai statistikos duomenimis, būtent viešajame sektorėje, valstybės valdyme, trūksta bene dvigubai daugiau darbuotojų negu privačiame sektorėje. Tai yra didelė problema ir iš tikrųjų, kai kalbame apie vadovus, tai ta problema yra dar gerokai didesnė. Nes tikrai daug konkursų į vadovo vietas neįvyksta dėl įvairiausių priežasčių, žinoma, pirmiausia dėl atlyginimo, o paskui ir dėl valstybės tarnybos pačio nelankstumo proceso. Kaip ir sakot, pagrindinį dėmesį nuspręsta telkti į vadovus ir į vadovų galių stiprinimą. Ar nenukentės tuomet paprasti darbuotojai valstybės sektoriuje ir ar nebus per daug erdvės piknaudžiauti vadovams? Viena, tikrai turėjome labai daug diskusijų, komitete ieškodami tų geriausių sprendinių ir valstybei, ir darbuotojams, mėgindami juos apsaugoti, tai iš esmės tų saugiklių bus palikta tikrai daug. Esami darbuotojai yra apsaugomi ir na, galioja daugiau mažiau tos nuostatos, kurios galiojo ir iki tol. Kalbant apie tą lankstumą, kada mes kalbėjome, tai kalba eina labiau į ateitį, tai kad vadovai galbūt galės pasirinkti papildomai truputėlį lankščių personalo per decentralizuotas atrankas, personalo tokio, su kuriuo jie mato galimybės įgyventi jiems iškeltus tikslus, nes tikslai jiems bus keliami. Kada kalbame apie atlygį, tikrai daug nuogąstavimų girdėta, kad na, galbūt neproporcingai vadovai paskirsis atlyginimus, atsiras mylių, nemylių momentai, tai tikrai nebus taip laisva, kaip gali pasirodyti, nepaisant to, kad yra naikinamos vadinamosios atlygio šakutės, kurios galiojo iki šiol, bet visos įstaigos tikrai sugriežta kontrolė turės įsidiegti vadinamasias atlygio politikas, kurios bus matuojamos pagal atitinkamas pareigybės laisvoje rinkoje privačiame sektoriuje. Na ir tie atlyginimai jie negalės markiai sviruoti, tose atlygio politikose turės būti įtraukti ir tokie elementai kaip stažas, patirtis, galbūt išsilavinimai ir kiti momentai, tai tikrai tos atlygio politikos privalės būti matytai viešos ir didelių kažkokių nuokrypių tarp ta pačias funkcijas ir ta pačius darbus atliekančių žmonių nuo jų neturėtų ir negalėtų būti. Pone Stasiukynai, viena matyti yra geri norai, kai kuriais atvejais įgyvendinimas gali strikti. Šiuo atveju, kaip jums atrodo, ar realiai įgyvendinama ta reforma ir ar tai, kas šiuo metu yra žinoma, ar tai turės tokį efektą, kokio tikimasi ir norima? Geras klausimas. Iš esmės visos panašios reformos viešajame sektoriuje, kad pamatytume jų rezultatą, na, rezultatą matysime po 5 ar 10 metų realiai. Tiesiog pasirinkta tokia strategija, nu, kokia pasirinkta, stiprinti vadovų įgaliojimus, į jų korpusą. Na, pasirenka tai paprastai pasirenkama, kai yra neapibrėžtumo sąlygos yra tam tikros, bet vėlgi čia, vat, ką minėjo ir prieš tai sakyta buvo, kad svarbu yra tada užtikrinti tas kitus dalykus, saugiklius, nes velnės slypi detalėse visada.
Ir vėlgi tada tai turi vienas dalykas būti užtikrinta vadovų, šitų vadovų atskaitomybė, skaidrumas, jų veiklos tikslų įgyvendinimo stebėsena labai aiški. Tai viena dalis vat, labai turi būti realizuota ir apgalvota, kaip tą daryti. Kitas momentas yra, kuris nemažiau svarbus, yra suinteresuotosios šalis. Tai yra su jomis vat, tos konsultacijos, kas ir buvo vykdoma, bet vis dėlto vėlgi tai yra darbuotojai, profsąjungos, įvairios, kadangi mes kalbame apie viešąjį sektorių, tai kalba eina ir apie tuos gyventojus. Jeigu mes žiūrėsime į viešąjį sektorių, kad centre yra žmogus, kad tarnauja viešasis sektorius tam gyventojui ir visus vertinimus atliksime ne pagal tai, kiek sutaupyta pinigų kažkur tai, arba kiek kur išleista, arba kiek kažkokių renginių padaryta, bet kaip pagerėjo šitą gyvenimo kokybę šitos mens, tai manau, viskas atsistos ir į savo vietas. Na, o pasirinkta viena ar kita strategija, žinoma, visos strategijos jos gali sulaukti nemažai kritikos, šitai natūralu, kad irgi turi. Tai taip, atsakyti vienareikšmiškai gana sunku šiame momente, bet kas svarbiausia, kad autoriai šitos reformos nepamestų va to momento, kad svarbiausia yra gyventojo gyvenimo kokybė. Pone Petrošiau, ir dar trumpai, nes, na taip, dabar čia irgi laidoje anksčiau kalbėjome savivaldybių tarybų galimų piknaudžiavimų lėšomis skandalas. Dabar vyruoja kasdien, kalbam apie tai ir šiuo atveju šioje reformoje didės ir teisėjų merų atlyginimai. Ar matot, kad ši reforma ir jos sprendimai galėtų prisidėti prie savivaldos skaidrinimo? Na, bet kokiu atveju, matyt, kiekvienas žingsnis į priekį jisai gali prisidėti prie savivaldos skaidrinimo. Tikrai buvo svarstyta netgi skubos tvarka ir šiandien stabdyti vieną iš lydinčiųjų priėmimą ir jau į jį registruoti pasiūlymą, kaip mes galėtume spręsti savivaldos problemas ir savivaldos apmokėjimo klausimus. Buvo pasirinktas kelias bendru sutarimu kartu su kitomis frakcijomis vis dėlto nešti tai kaip atskirą projektą ir tos savivaldos klausimus mes matyti išspręsime jau artimiausioje ateityje. Kalbame tikrai apie trumpą periodą, tai tikėtina, kad iki birželio 8-osios, jeigu aš neklysiu, turėsime pakankamai aiškų mechanizmą, kaip vis dėlto tarybos nariams turėtų būti atlyginama už tą darbą. Na, visos tokios negandos, kurios pasirodo viešoje erdvėje, tai vis dėlto yra tas postumis spręsti tas įsisenėjusios problemas. Lygiai taip pat ir kalbant apie valstybės tarnybos reformą, kaip kalbėjome pradžioje, tos problemos matyti, jos pagrindinės yra pakankamai aiškios ir identifikuotos, ne visada prieina rankos ir ne visada užtenka politinės valios tas problemas spręsti. Tai aš labai džiaugiuosi, kad šiandien buvo rastas sutarimas ir vis dėlto yra daromas žingsnis į priekį, kaip kolega kitas pašnekovas minėjo, matyt rezultatus, su rezultatais turėsime galimybę susipažinti jau kur kas tolimesnėje ateityje ir tikiuosi, kad vis dėlto tos baimės nepasitvirtins, o viešasis sektorius taps kur kas lankstesnis ir labiau orientuotas į žmogų ir paslaugos kokybę, tai ką minėjo pašnekovas. Nebejotinai seksim rezultatus ir matyt anksčiau ar vėliau juos aptarsim. Ačiū jums abiems, tai valdančio atstovas Audrius Petrošius ir Mykolo Romerio universiteto viešojo administravimo instituto direktorius Andrius Stasikinas. Ačiū, kad atvykote į studiją. O čia laidoje trumpa pertrauka ir po jos aptarsime įtemptą padėtį Pietų Afrikos Respublikoje. Pietų Afrikos Respublikoje gilėja ekonominė krizė, elektros energijos čia nebūna, kad ir 10 valandų per parą. Tad detaliau apie padėtį dabar pakalbėsime su užsienio naujienų redaktore Indre Urbaitė. Sveika. Sveika. Papasakok plačiau, kokia padėtis ir ką šiuo metu išgyvena Pietų Afrikos Respublika. Na, iš tikrųjų, tie elektros nebuvimo laikotarpis yra tik tai viena iš tų dalių. Šiaip bendrai paėmus apie 33% Pietų Afrikos Respublikos valstybės gyventojų šiuo metu nedirba. Tai yra didžiausi skaičiai, vieni didžiausių skaičių visame pasaulyje. Tai jau daug pasako. Iš jų vienas iš dviejų jaunuolių, tai yra jaunos kartos atstovų, irgi neturi darbo ir maždaug 60% jaunimo yra žemiau skurdo ribos. Tai jau daug pasako apie tą sunkų gyvenimą, sunkiai, kaip jiems sunku yra išsiversti. Na ir žinoma, prisideda visokios problemos, kurias ir mes patiriam. Tai yra didžiulė infliacija. Na, ta infliacija gal ir netrodytų tokia didelė, bet kainas parduotuvėse iškėlė smarkiai, kai kurie produktai, tarkim, arba ta skaičiuoma, kad ir 3 kartus pabrango, elementarūs dalykai kiaušiniai, kepimo aliejų.
dujos, tokie dalykai, kurių tau reikia kiekvieną dieną, kuriuos naudoji, smarkiai pakilo kainos. Na ir žinoma, tas elektros dingimas, elektros atjungimas, nes tiesiog yra taupomi resursai, pakalbėsim dėl ko šiek tiek vėliau, tai visa tai apsunkina visą padėtį ir teigiama, kad to galima buvo laukti jau kurį laiką, kad buvo ženklų, kad tai bus, bet, na, žinoma, pandemija prisidėjo, karas Ukrainoje prisidėjo, na ir viskas baigėsi tuo, kad dabar žmonės iš tikrųjų skundžiasi, kad negali kartais ir nusipirkti maisto ir galim pasiklausyti kelių žmonių, kaip jie vertina dabartinę padėtį savo šalyje. Cost of living is very high. Pragyventi per brangu. Duonos kepalas kainuoja 20 randų. Dirbu su individualia veikla, už patalpas moku 800, todėl beveik negaunu pinigų. Bet mano vaikai turi už ką valgyti. Be to turiu kažkaip į darbą atvažiuoti. Tai kainuoja. O dar elektros atjungimai tai irgi nepadeda. Tai žlugdo mūsų verslus, ypač tokius mažus kaip mano. Negaliu sau leisti įsigyti generatoriaus ar saulės baterijų. Kai nėra elektros, negaliu dirbti. Už aliejų gaminti sumokėjau 60 randų. Nepamenu, kiek tiksliai kainavo anksčiau, bet dabar tikrai brangiau. Viskas darosi per brangu. Majonezas 30 randų, tiek niekada nekainavo. Tokia pat pomidorų padažo kaina. Arbata anksčiau mokėjau 20, o dabar 40 randų. Viskas tikrai labai brangu. Kainų augimas įgauna pagreitį ir artėja prie lygio, kurio nematėme dešimtmetį. Jeigu bus dar vienas pakilimas, kaip prognozuojama, tai dar labiau didins spaudimą ir taip vos pragyventi galintiems. Čia labai reikia aiškiai įvardyti šiuos namų ūkius. Tai asmenys, kurie ir taip yra dugne. Infliacija augo, o atlyginimų kilimas sustojas. Didžiąją jų maisto krepšelio dalį suvalgo infliacija, todėl dar didesnis augimas. Net jei jis ir nedidelis, juos paveikia itin skaudžiai. Tai taip kalba žmonės, na, iš tikrųjų, ta infliacija, tas kilimas, maistų kainos, jos prasidėjo gerokai anksčiau, bet praėjusiu metu pabaigoje ir elektros tie atjungimai prasidėjo, kaip ir sakė, iki 10 valandų kartais nebūna visame, tarkim, mieste. Ir tai reiškia, kad ne tik negali arbatos įsivirti ar valgyt pasidaryti, tai reiškia, kad verslai nedirba, kaip ir girdėjom vieną moterį sakė, tai reiškia, kad šviesaforai neveikia ir, na, yra didžiuliai kamščiai ir suirutė miestuose, kurie, na, dideliuose miestuose. Ir kas yra, na, keliama ir skambinama pavojaus varpais, kad šalyje netrukus prasidės ar jau žengiama į žiemos sezoną. Na, ir yra visiškai žemai šalis, tai, na, gyvena šiek tiek kitokių ritmų, negu mes Europoje. Tai vadinas, kad, na, atvės, reikės šildytis, tos elektros reikės kaip niekad ir svarstama, kad gali tie atjungimai tęstis jau nebe 10 ir po 16 valandų per parą. Ir tarkim skaičiuoma praėjusiu metu paskutinį ketvirtį, kai ir prasidėjo tie atjungimai elektros, kad buvo tik 2 dienos, na, per porą mėnesių, kai nebuvo atjungta elektra. Na, tai tikrai skaudžiai veikia ir verslus, ir pačius gyventojus. Ir Indre, tu, kaip ir minėjai, buvo ženklų, buvo užuomenų, kad gali tokia situacija susidaryti, nuo ko viskas prasidėjo. Na, minėjai, kad karas ir kitų COVID-as irgi prisidėjo prie to, bet visgi kur visos tos šaknys? Na, ESKOM yra tokia įmonė, kompanija, valstybinė energijos kompanija, kuri, na, būtent dėl šitų elektros atjungimų yra epicentre, valstybės valdoma, bet teigiama, kad jau 15 metų buvo tiksinti bomba, skolos yra didžiulės, buvo net gyvykis prieš porą metų, kai buvo pasamdytas, na, žmogus, kuris buvo tikimasi, kad išgelbės, ten yra ir korupcijos dalykai, ir visokie karteliniai susitarimai, buvo tikimasi, kad jis gal pabandys kažkaip sutvarkyti šią įmonę, kad jį nedirbtų nuostolingai, bet viskas baigėsi tuo, kad jis buvo apnuodytas, jis apkaltino viešai nacionalinėje televizijoje ir parodė gydytojų išrašus, kad tiesiog jo kava buvo įpilta cianido ir sumaišyta su panašu žiurknožiais, kad būtų tiesiog paslėpta ta baisesnė medžiaga. Jis dabar yra, na, pasislėpęs, kaip jis sako, tiesiog nori būti nematomas ir, na, akivaizdu, kad nebedirba ten. O ta pati įmonė, na, reikėtų pasakyti, kad apie 80% energijos šalis gauna iš anglies būtent. Ir dabar, vat, matom, tarkim, ekranuose saulės energijos, na, tas baterijų kaupimo tokius, na, fermas, kaip jas dažnai vadiname. Tai yra siekiama ir vakarai remia iš tikrųjų šalį, kad būtų pereinama prie to. Bet kai anglies yra suvartojama tiek daug, yra, na, didelė korupcija, kur veikia karteliai, kur netgi pranešama, kad yra šimtai nelegalių anglies kasybos vietų, kur yra tiesiog nelegaliai kasama anglis ir pakeičiama, na, tokia ar akmenimis, ar tiesiog mažiau naudinga anglimi.
Ir na, sunku tiesiog yra kovoti, nes tai yra mafija, tai yra žmonės su ginklais ir yra ne vienas atvejis, kai yra ir užpulti žmonės, kurie bandė. Ir tas pats ESKOM buvęs vadovas yra sakęs, kad ir jį buvo nusitaikę su ginklu ir jo namus buvo tie, nes jis norėjo visą tą sutvarkyti. Ir jis būtent apkaltino valdžią, kad jie yra labai susiję, aukšti pareigūnai yra susiję su mafijos įvairiais atstovais ir čia ta korupcija veikia ir todėl labai yra sunku sutvarkyti. Ir tiesą sakant, dar netaip seniai valdančiosios partijos na, vadovas yra sakęs, kad na, šalis juda iš esmės link žlugančios valstybės apibrėžimo. Nors kaltinimai metami ir jo partijai, kad būtent jo aukšti ministrai turi tam tikrų ryšių su tomis mafijomis, kurios vagia iš esmės iš šalies brangų resursą ir todėl žmonėm turi būti atjungta elektra, nes yra taupoma. Tai kaip vis dėlto, kokiomis priemonėmis bandoma išvengti to žlungančios valstybės statuso? Na, pirmas toks sprendimas buvo priimtas, dabar turi šalis naują ministrą, būtent energijos ministrą, kuris turėtų tvarkytis. Ir tikrai jį daug dedama, na, daug vilčių dedama, nors jis dar nėra paviešinęs tokio konkretaus plano, ką ruošiasi daryti, bet jis, na, žinomas, bent jau kaip šaltiniai vardina, kaip toks mėgėjas, tiesiog padaryti viską už, na, nebūti šviesoje, bet tiesiog padaryti, ką reikia padaryti. Tai, na, dedamos viltis, bet tuo pačiu pabrėžiama, kad yra dar du ministrai, kurie yra atsakingi už šitą energijos visą sektorių, tai yra mineralinių resursų, būtent va, tų iškastinių visokių dalykų ir taip pat energetikos, tai šitas reikėtų galima pasitikti, šitas būtent elektrai yra paskirtas, o kitas yra energetikos. Ir būtent jie yra, kurie kaltinami dėl tam tikrų ryšių su mafijomis ar su na, karteliniais visokiais susitarimais. Ir iš kitos pusės jie yra vadinami tokiais griežtais ministrais, kurie nelabai linkia yra nusileisti ir kalbėti su kitais, kad jeigu jie nusprendžia, jie ir daro. Tai čia yra tas sunkumas, kad tas elektros ministras liktai paskirtas, kad spręstų bent jau šitą elektros na, aspektą, nes na, vėlgi verslai vadinas ekonomika toliau gali žlugti ir risti žemyn, bet iš kitos pusės kiti politikai, kurie na, tokie karštakošiai, kurie nelabai panašu nori nusileisti. Tai na, belieka, kaip visada mes sakom, žiūrėti, kaip viskas baigsis, bet matyt paviešinus tą planą konkretų, kas bus ko imamasi daryti, tada bus labiau aišku ar pasiteisins, bet viltis visos dedamas į šį naują paskirimą. Iš tarptautinės bendruomenės yra reakcijų? Tarptautinė bendruomenė labai ragina Pietų Afrikos Respubliką visgi ieškoti išeičių, kaip atsisakyti anglies, nes tai būtų ir, na, nebūtų įspręsta visiškai ta krizė, bet, na, atsisakius anglies nebeliktų, na, mafinių tų susitarimų, bet kai yra tiek daug tų gaujų, kai yra samdomi žmonės, kur netgi sakoma, kad gyvybė nėra tiem žmonėm tokia vertinga, yra labai sunku pereiti prie tos na, saulės energetikos, kitų visokių išteklių, nors patys žmonės yra labai raginantis, nes na, anglies kasyba yra kenksminga sveikatai, yra tikrai bendruomenių, kurios kreipiasi į valdžią ir ragina, na, žiūrėkit, uždarykit, čia yra, tarkim, nelegali, uždarykit, bet na, vėlgi tie susitarimai ir nieks nevyksta. Tai na, vilties dar yra ir tame, kad netrukus bus rinkimai. Tai jeigu žmonės visgi pasakys, kad na, ieškokime ir na, prisijungs prie vakarų raginimų ieškoti tų na, ekologiškų sprendimo būdų, tai gal tai irgi padėtų. Bet vakarai, na, vakarai irgi negali tiek daug ištis į svetimos valstybės reikalus, gali tik tai raginti ieškoti tų sprendimų ir padėti kažkaip jų ieškoti. Ačiū tau. Užsienio naujienų redaktorė Indrė Urbaitė apie padėtį, sutitingą padėtį Pietų Afrikos Respublikoje. O mes dabar sugrįžtame į Lietuvą, į Šiaulius, kur prasideda vasaros koncertų ciklas. Ir viešosiuose miesto erdvėse, taip pat pėsčiųjų bulvare, parke, amfiteatre, įvairiausiose tose viešose vietose ateinančius 3 mėnesius skambės nemokami profesionaliosios muzikos koncertai. Ir organizatoriai sako, kad taip siekiama lavinti klausytojų muzikinį skonį ir priartinti profesionaliją kultūrą prie regiono žmonių. Tad daugiau apie tokius koncertus iš Šiaulių pasakoja kolegė Aina Mizgirdė. Labadiena, sveikinamės iš Šiaulių, o prasidėjus šiltajam sezonui Šiauliai groja ir dainuoja. Prasideda visą vasarą truksiantis Saulės vasaros koncertų ciklas, o ką Šiauliai ruošia žiūrovams, klausytojams, mes pasikalbėsime su dirigentu Sigitu Vaičiulioniu. Sveiki gyvi! Labadiena! Kągi esate šiandien paruošę, ką orkestras pagros, kuo stebint šiauliečius?
Tradiciškai kiekvienais metais stengiamės pietų pertraukas metus, būtent 12 valandą, relaksaciją padaryti darbuotojams, kurie ateina, čia gali kavos podelį išgerti ir paklauso taip suvadinamos lengvos muzikos, ne simfonijų, ne oratorijų, bet populiaraus žanro arba dainuojamosios poezijos kūrinių, arba kaip šiandien šalia dainuojamosios poezijos orkestrinių kūrinių su solistais. O taip pat tradiciškai bendraujam su muzikos mokykla pirmąją Šiaulių, taip pat su Sandeskio mokykla, kadangi stengiamės pastebėti jaunus talentus, būsimus muzikus, paskatinti juos bendruose koncertuose, koncertuoti su mumis visuomenėje. Ką tokie koncertai duoda jums kaip kolektyvui ir publikai? Mums svarbiausia yra žinojimas ir jau ne pirmus metus įsitikinom, kad mes reikalingi su ta muzika būtent, kad tie renginiai reikalingi žmonėms. Tai parodo tai, kad visada prisirenka daug žmonių. Ačiū Jums, o daugiau apie vasaros koncertų ciklą mes pasikalbėsime su Saulės koncertų salės atstovė Jovita. Sveiki gyvi. Labą dieną. Kelinta vasara Šiauliai jau šitaip skamba. Saulės vasaros koncertai skamba jau šeštąjį sezoną. Tiesa, iš tikrųjų mes šiauliečius ir miesto svečius jau ir anksčiau šiek tiek linksmindavom profesionalią muziką. Tai buvo Šiaulių bulvaro muzika, tiesiog kitų žanrų. Bet Saulės vasaros koncertai jau šeštąjį sezoną, šeštąją vasarą. Koks yra tikslas tokių koncertų ciklo? Pralinksminti šiauliečius, miesto svečius ir, aišku, žinoma, supažindinti su profesionalėja muzika, nes koncertuoja profesionalus meistrai, tai Šiaulių pučiamųjų orkestra, Šiaulių Big Bandas ir Šiaulių kamerinis orkestras Kamerata Soleras. Kokių rezultatų pavyko pasiekti per tuos keliarius metus? Ar pavyko prisijaukinti publiką? Taip. Jeigu matot, jau ruošiasi ir pučiamųjų orkestras nuolatos susirenka savo jau numlėtą publiką, taip pat ir kiti kolektyvai, taip, žinoma, atsiranda vis naujų, nes šio ciklo ir yra tikslas, kad supažindyti su profesionaliaja muzika pietų pertraukų metu. Tai reiškia, kad mes 12 valandą, visą valandą žmonės linksminam tokią muziką, tai vat praeinantis gali pasiklausyti muzikos. Kiek šią vasarą yra suplanuota koncertų? Virš 10 iš tikrųjų turim, tai tiesa, mes bendradarbiaujam ir su muzikos mokyklomis. Skambės net Romuvos džiazo orkestro koncertas Liepą. Dainų muzikos mokyklos savo koncertą surengs. Šiaulių Sondeckio menų gimnazija taip pat savo koncertą surengs čia. Tai tų koncertų tikrai įvairių ir šiemet iš tikrųjų truputį paįvairinom Saulės vasaros koncertus. Praeitais metais koncertinė įstaiga Saulės organizavome Šiaurės pašvaistos konkursą. Tai šiemet nutarėm juos taip pat pakviesti ir surengti savo koncertus tiek finalininkų, kurie atliks kartu bendrą koncertą su Šiaulių Big Bandu. Taip pat pakvietėm ir dalyvius, kurie manom, kad galėtų save čia pristatyti ir parodyti šiauliečiams ir miesto svečiams. Kiek yra svarbu tą profesionaliąją kultūrą, profesionaliąją muziką atnešti pas žiūrovus, priartinti prie jų? Tai vat būtina apšviesti miestiečius profesionalią muziką, nes dėja būna taip, kad visi mėgsta tą populiariąją muziką, tai šiek tiek kitaip, aišku, žanrai skamba truputį populiaresni, įvairesni ir įdomesni, linksmesni, tai manau būtina pritraukti ir supažindyti su profesionalia muzika. Ar jaučiamas tas atotrukis kultūros, aukštesnės tos klasės kultūros, atotrukis tarp sostinės, tarp regiono? Bandom prisijaukinti kitokią taip pat irgi muziką, kitokį žanrą, tai taip, žinoma, kad skiriasi Vilnius ir Šiauliai, bet mes, jeigu neklystu, regione Šiaulių apskrityje esam tokie vieninteliai, kurie pietų pertraukos metu nemokamai dalinamės tokią muziką. Dėkoju Jums už pokalbį. Štai taip skamba Šiauliai pietų pertraukų metu. Ir tokie nemokami koncertai viešuosiuose miesto erdvėse, tiek amfiteatre, tiek bulvare ar parke, skambės iki pat vasaros pabaigos. Grįžtame į studiją. O čia studijoje ilgai neusibūnam, trumpam įsiskiriam, bet likite kartu. Visai netrukus naujausios žinios.
Jungtinėse valstijose, kaip ir tikėtasi, Floridos gubernatorius Ronas DeSantisas patvirtino dalyvausintis kitų metų Jungtinių valstijų prezidento rinkimuose. Jis laikomas vieninteliu dešiniųjų politikų dar galinčių tapti respublikonų kandidatu vietoj pirmaujančio Trumpo. Mes daugiau tiek apie šią, tiek ir kitas tarptautines temas kalbame su politologe Margarita Šešelgyte. Labą dieną. Sveiki. Tai DeSantisas žada vesti į didįjį Amerikos sugrįžimą. Kaip galima apibūdinti jo didžiojo Amerikos sugrįžimo viziją ir kuo jis skiriasi nuo Trumpo? Na, iš tiesų, tas didžiojo įėjimo į rinkimų kampaniją jau vizija buvo pakankamai įdomi, nes ta kampanija prasidėjo Twitterio platformoje ir turėjo būti labai didelis įspūdingas renginys, bet dėja, Twitteris užlūžo ir Ronas DeSantisas tapo šiek tiek patyčių objektu, nepasisekė iki galo. Bet idėja pati pasitelkti Twitterį, tai vėlgi nėra nauja, jinai ateina iš Trumpo. Trumpas kažkurio momentu, kada jisai buvo išmestas iš Twitterio atsitraukė, kuria savo platformą ir dabar reiškiasi ten, tai Ronas DeSantisas vėlgi jisai bando save pozicionuoti kaip jau šitos platformos pagrindinį balsą, asocijuojantį su Elonu Musku ir bandydamas pasiekti labai didelę auditoriją žmonių. Nuo Trumpo iš tiesų galbūt pagrindinis skirtumas, kad vis dėlto tikimasi, kad jisai yra labiau prognozuojamas, bet jo pati darbotvarkė yra labai konservatyvi ir tai, kas vyko paskutiniu metu Floridoje, kokie įstatymai buvo priimti, šiek tiek piešė jo portretą. Tai yra vienas dalykas, yra tai, kad jisai yra labai didelis abortų priešininkas, jisai yra nusiteikęs prieš bet kokias progresyves darbotvarkes, kad mokykloje būtų mokama apie lyties identitetą ir kitus dalykus. Taip pat jisai pasirašė, jisai priėmė jo įstatymus dėl ginklų įsigijimo palengvinimo. Tai yra tokia darbotvarkė, kuri yra asocijuojama ko gero su labiau ta tokia dešinė ir net labiau į radikaliąją pusę. Dėl užsienio politikos kol kas sunku labai sakyti, nes Ronui DeSantisui irgi nepasisekė, jisai pasisakė dėl Ukrainos ir Rusijos ir šiek tiek teko valdyti krizę, tai jam kainavo taškų ir dabar žiūrima jį šiek tiek per padidinamą į stiklą. Jeigu pasižiūrėti į jo galimybės, tai šiuo metu apklausos rodo, kad jisai nuo Donaldo Trumpo vis dėlto atsilieka nemažai, jeigu registruoti respublikonai, kurie balsuotų už Trumpą, jų yra apie 49%, tai už Roną DeSantisą pasirengusių balsuoti žmonių yra tik 21%. Tai vis dėlto atotrūkis vis dar yra didelis, bet verta pasakyti ir tai, kad nuo kitų kandidatų respublikonų Ronas DeSantisas yra atsiplėšęs pakankamai daug. Tai jei ne Trumpas, jisai turi galimybę. Ko jis gali imtis, bandydamas tą atotrūkį nuo Trumpo sumažinti? Na, jisai iš tiesų, ko gero, vis tiek savo tos darbotvarkės konservatyvios laikysis, bet procesai prasidėję prieš Trumpą teisiniai, procesai irgi yra pagrindas jam imtis, tokių galbūt veiksmų, bandant parodyti save kaip sisteminį kandidatą, kaip nepersiokėjimą teismų kandidatą, kaip moralų kandidatą, nes iš tiesų net yra pasišaipęs iš Trumpo, kad Trumpas bando dangstyti savo šeimininės problemas, mokėdamas pinigus. Šiaip kol kas dar tokios konfrontacijos nesimato labai ryškios, bet vėlgi kova tik tai prasidėjo. Ir jis pats sako, kad iš esmės tęs Trumpo politiką tik be jo įdų. Tai tam tikras tęstinumas, kad bet kuriuo atveju. Be abejo, natūralu vis dėlto, kalbant ir apie Respublikonų partiją, kas be būtų prezidentas, vis dėlto yra tam tikri sisteminiai stabdžiai ir partijos linija, kuri vis dėlto neleidžia nukrypti visiškai nuo tam tikrų partijos prioritetų. Tai čia kažkokių labai didelių pokyčių tikėtis tikrai nevertėtų. O dėl Ukrainos dar irgi taip pat užsiminėt, kad teko DeSantisui gesinti ugnį, nes taip pavadino tai teritorinių ginčių su Ukraina, į kurį neva veltis nėra gyvybiškai svarbus Amerikos interesas, tai bet kuriuo atveju yra ko sunerimti Europoje dėl DeSantiso kandidatūros? Na, iš tiesų labai greitai buvo
pabandyta suvaldyti tą krizę, tai reikėtų tikėtis iš tiesų, kad tai yra tik tai, na, galbūt nežinojimo užsienio politikos neišmanimo padiktuotas žingsnis. Kita tema, čia irgi Ukraina ir Rusija, pratesiant nežinomybės vis dar daug, kaip čia kas buvo, kas tiksliai įvyko, kai, kaip pranešama, su Putino režimu kovojančios rusų kovotojų grupuotės iš Ukrainos įsiveržė į Belgorodo sritį. Saugumo ekspertai dabar abejoja, kad tikrai tokia operacija būtų pavykę surengti be Ukrainos saugumo tarnybų pagalbos. Ką bet kuriuo atveju čia matome ir ką šį įvykį parodė? Yra įvairių jau pasirodžiusių analizių, tai ko gero pagrindinė linija komentarų yra tokia, kad galima tai sieti galimai su beprasidedančiu ar prasidėsiančiu Ukrainos kontrapuolimu. Ir čia yra keli aspektai, kurie yra svarbus. Tai aišku, vienas tai yra Ukrainos moralės palaikymas. Antras svarbus dalykas – tai palaikyti įtampą režimo kad jisai baimintųsi, jog viduje piliečiai gali sukilti, nes ką viena iš grupuočių ir bandė daryti, bent jau jie taip sakė, įtikinti regiono rusus, kad jie turi kovoti prieš režimą. Na ir jeigu pasižiūrėtumėm ir į praeitį vienos iš grupuočių, tai na, praeitis yra, jie turi tikrai tokių labai įdomių ryšių su futbolo sirgalių grupuotėmis ir yra įvardėmi kaip pakankamai nacionalistiški elementai, ką ir rusai bando sakyti, tai Šie žmonės, na, turi tokių, tarkime, Rusijai pavojingų galbūt galimybių, kurios galėtų Rusija šiek tiek Rusijos režimą suneraminti. Na ir trečias labai svarbus dalykas, kad vykstant regione problemoms, vis dėlto Rusijai teks tenais savo kariuomenės dalį pasiųsti, siekiant užtikrinti saugumą. Ir na, ta kariuomenė, jinai tiesiog išsisklaidys ir ukrainiečiams galbūt bus patogiau pulti, būtent ne čianais, o kitoje vietoje. Tai ko gero, šitas įvykis vertinamas daugiau iš tokios perspektyvos, siejant jį su būtent kontrapuolimu. Ir laukiant, kokie toliau bus žingsniai kontrapuolimo. Ir aišku, Rusijos reakcija, kuri matosi šiek tiek pasimetimas, nes vėlgi, kai buvo reaguojama, kad viena vertus buvo bandoma užglaistyti savo aukas ir kalbėti, kad jie suvaldė operaciją nukovę 70 kovotojų, kas ne visiškai teisingai. Čia matome amerikietiškas kovinės mašinas, kur irgi kalbama apie tai, kad greičiausiai yra, tai yra feikas, tai yra netikros nuotraukos ir taip pat skleidžiama žinia, kad būtent šitos kovinės mašinos rodo, kad vakarai įsitraukė į Ukrainą, bandant išnaudoti vėlgi šitą situaciją, susipriešinti su vakarais ir telkti visuomenę kaip Rusijos kovai prieš vakarus. Tai matom aiškę liniją iš Rusijos pusės ir Rusija pasakė, kad atsakysi tokius veiksmus, bet ukrainiečiai tarsi atsitraukė, nors kaip jūs labai teisingai minėjote, vis dėlto tos abi grupuotės jos veikia visiškai su Ukrainos karinės žvalgybos žinia, nes jos bendradarbiauja, tai ukrainiečių ranka tikrai prie to yra pridėta. Ačiū Jums, politologė Margarita Šešelgytė, apie Rusijos karą Ukrainoje, o mes čia laidoje toliau tęsime kitomis temomis. Kas 165 ir vyresnis žmogus Lietuvoje jaučiasi vienišas, gyvena uždarą gyvenimą. 4 iš 5 senjorų neturi ne vieno savo reikšmingo asmens, su kuriuo nebūtų susijęs giminystės ryšiais. Tokias, kurias pavardėjau čia Lietuvos pagyvenusių žmonių socialinių ryšių tendencijas, nustatė Vilniaus universiteto mokslininkai, o mes detaliau apie tyrimo rezultatus dabar ir kalbamės su Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto docente Jekaterina Navickė. Labą dieną. Sveiki. Kas lemia tokį Lietuvos senjorų vienišumą? Tai mes analizavom tendencijas, tiek vat, jūs minėjot vienišumo srityje, tiek socialinio aktyvumo srityje, įstrikimo darbo rinkos srityje, remiantis Europos sveikatos senėjimo išėjimo į pensiją tyrimo duomenim. Tai tie skirtumai, net mes žiūrėjom tiek į Lietuvos seniorus, tiek lyginom juos su kitų šalių kontekste, tai matyt,
tie veiksniai, kurie lemia tą situaciją, kurią jūs paminėjot, yra skirtingi. Ir iš vienos pusės tai gali būti ir kažkokie kultūriniai savitumai, ne, mūsų pačių ir seniorų tokio nusiteikimo bendrauti ar ne, bet iš kitos pusės mes matom tendencijas, jog tiek dalyvavimas toj socialiniai veikloje, pavyzdžiui, savanorystėje, aktyvus dalyvavimas sprendimų priėmimą, taipogi stringa. Tai čia matyt yra veiksnių visas spektras, pradedant nuo prastesnės sveikatos, prastesnių ekonominių sąlygų, na ir taip pat gali būti ir kiti veiksniai. Pavyzdžiui, mes pažvelgiam taipogi į informacinių technologijų naudojimą, kaip ryšį susitiekti su kitais žmonėmis. Tai Lietuvoje dvigubai rečiau negu, tarkim, skandinavai naudoja vyresnio amžiaus žmonės IT technologijas, kad susisiekti su kitais žmonėmis. O kaip darbo rinka? Ar Lietuvoje vyresnio amžiaus žmonės, lyginant su kitomis Europos šalimis, pakankamai turi galimybių dirbti ir sulaukia garbaus amžiaus? Užimtumo srityje mes iš tiesų matom tokią įdomią situaciją. Žvelgiant į statistiką, mūsų vyresnio amžiaus žmonės tiek į pensiniam amžiui, tiek pensiniame amžiuje dirba gan nemažai. Užimtumo lygis, pagal užimtumo lygį šiose amžiaus grupėse mes esam tarp lyderių Europos Sąjungoje, galim lygstame skandinavams. Tačiau apklausose žmonės sako respondentai, kad norėtų pastraukti iš darbo rinkos kuo greičiau. Net 3/4 visų respondentų taip nurodo ir tai yra labai aukštas nuošimtis kitų Europos Sąjungos šalių kontekste. Tai žmonės dirba, bet nurodo, kad norėtų kuo greičiau pasitraukti. Dalis jų taip ir padaro, bet dalis lieka. Ir mes matom, kad jeigu kitose šalyse dažniausiai darbo rinkoje lieka aukštesnio išsilavinimo, aukštesnio pajamų žmonės, tai Lietuvoje taipogi, bet Lietuvoje taip pat yra nemaža grupė, ypatingai mažas pensijas gaunančių žmonių, kurie tiesiog dėl ekonominio būtinumo lieka darbo rinkoje. Tai žinoma, galime iš vienos pusės pasidžiaugti, kad tas užimtumas yra aukštas, bet iš kitos pusės Lietuvoje reikėtų matyti siekti, kad tie motyvai pasilikimo darbo rinkoje būtų pozityvūs, savanoriški, negu kad ekonominės. O kas lemia, tai kokios priežastys, kad skuba išeiti į pensiją žmonės Lietuvoje ir kas būtų tie veiksniai, kurie paskatintų ilgiau likti dirbti? Tai veiksniai, matyt, viena iš pagrindinių grupių yra susiję su darbo sąlygom. Tai 60% asmenų nurodo, kad jų darbo krūvis yra per didelis arba ir alga atitinkamai per maža, taip pat, kad nemato galimybių tame darbe tobulėti, kažkaip tai savirealizuotis. Tai tos darbo sąlygos matyti riboja, taipogi kitose šalyse, ypatingai vakarų Europos, Skandinavijoje, daug labiau yra paplitęs modelis palaipsniui išeiti iš darbo rinkos į pensiją, tai yra mažinti darbo krūvį, mažinti darbo etatą. Lietuvoje tai nėra paplitę, tai mes matome, kad tik apie 20% mūsų seniorų, 64 ir pensinio amžiaus nurodo, kad dirba dalinio etatu. Skandinavijoje, vakarų Europoje dvigubai tie. Tai ta lankstumo stoka darbo rinkoje taipogi. Na ir trečias gal toks labai stiprus motyvas, žinoma, yra sveikata. Kad mes matom, kad sveikatos rodikliai Lietuvoje yra tarp seniorų ženkliai prastesni. Ir tie sveikatos apribojimai taip pat kitų savo artimųjų žmonių priežiūros įsipareigojimai. Tai gali būti tiek pačių vyresnio amžiaus žmonių, dar vyresni tėvai, kuriems reikalinga ilgalaikė priežiūra, tiek sutuoktiniai, na, gali būti žinoma ir anūkai. Tai tie įsipareigojimai, nesant paslaugų, kokybiškų, taipogi žmonės riboja ir stumia iš darbo rinkos tiesiog pildyti savo kitų įsipareigojimų šeimos nariam. Ką valstybiniu lygmeniu galima padaryti, norint padėti senjorams ir paskatinti juos geriau jaustis darbo rinkoje?
Tai matyt, vat, visi šitie veiksniai, kuriuos paminėjau, tai ir investicijos į sveikatą, jos gerinimą, taipogi tai yra ir lankstesnių tų darbo sąlygų skatinimas, ilgalaikės priežiūros paslaugų plėtra ir kokybės plėtra. Tai taip pat galima paminėti, kad daug didesnė tikimybė ilgiau išlikti darbo rinkoje, taipogi ir geresnėse darbo vietose turi žmonės, kurie turi informacinių tų technologijų įgūdžių, dirba kompiuteriu. Tai čia tas mokymasis visą gyvenimą, jo skatinimas tikrai, kuris turėtų prasidėti ne jau artėjant link pensinio amžiaus, bet daug anksčiau kvalifikacijos kelimas. Ir čia vėlgi mes atsiliekame mokymasi visą gyvenimą, dalyvauja kažkur kas dešimtas lietuvis ir čia mums reikėtų visiems pasitempti tiek jaunesniems, tiek vyresniems. Ačiū Jums. Tai Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto docentė Jekaterina Navickė apie tendencijas, kurios pastebėtos aiškinantis, kokioje socialinėje aplinkoje Lietuvoje, lyginant su užsienio šalimis, gyvena seniorai mūsų šalyje. O dabar kita tema – pasaulis gedi vienos garsiausių visų laikų amerikiečių atlikėjos, Sinas Turner, ir po sunkios ligos, priminsiu, kad ji mirė vakar, būdama 83, mes ją dabar eteryje prisiminsime su muzikologu, LRT radio laidų vedėjų Dariumi Užkuraičiu. Sveiki. Labai diena. Tai 12 Grammy apdovanojimų, beveik 200 milijonų įrašų, tikrai karjera įspūdinga. Kas lėmė tokį jos populiarumą, kuris per skirtingas kartas išsilaikė? Na, turbūt vis tik, aš manyčiau, jos balsas, kadangi tie, kas žino Tina Turner, turbūt jiems užtektų 3-4 sekundžių, išgirdus nežinomą dainą pasakyti, kad tai dainuoja Tina Turner. Tai be abejo, kad yra jos balsas, jos pati asmenybė, jos pati charizma. Ji nebereikalo buvo vadinama ir roko muzikos karalienė, ir biseksualiausia roko muzikos močiute. Čia jau tie vadino jaunesnieji žmonės, kurie jau tiesiog augo su Tina Turner muzika. Taip kad, na, tiesiog pati atlikėja yra aukščiausios pravos, tai yra viena iš įspūdingiausių muzikinių karjerų, moterų solo karjerų roko muzikos istorijai. Kokia jos pati karjeros pradžia ir buvo šeštajame dešimtmetyje, kaip ji užkopė iki to, kas yra ir kas buvo, ką mes prisimenam dabar? Na, pirmasis jos kolektyvas buvo su jos vyru, Aiku Turneriu. Jie ir buvo Ike and Tina Turner Review, man atrodo, taip vadinasi ta grupė. Ir būtent su ta grupė jie stipriai išgarsėjo. Tačiau ta šeimininis gyvenimas, turbūt visi puikiai žino, jog Tinai su Aiku tikrai nenusisekė. Tiesiog buvo tie laikai, kai buvo pakankamai madingi ir populiarūs tiek narkotikai, tiek alkoholis. Aikas Turneris turėjo visas tas problemas ir prisivartojęs įselgdavosi tikrai, na, nežmoniškai su jie. Aš manau, kad daugelis matė galbūt net ir biografinius meninius filmus apie visą tai, taip kad smurtavo vienareikšmiškai. Ir 80-mečio viduryje Tina Turner atrado savyje jėgų ir paliko Aiką ir pradėjo savo solo karjerą, kuri pradžioje buvo ne visai sėkminga, bet 84-aisiais metais, kai pasirodė albumas Private Dance, o tą dainą Private Dance Tina Turner sukūrė grupės daistrės lyderis Markas Knopfleris. Tina Turner ir vėl iškilo į tą Olimpą ir nuo pat 84-ųjų iki pat savo mirties tai buvo viena ryškiausių moterų atlikėjų roko, soul, rhythm blues muzikos istorijai. Ji beje tuos sunkius išgyvenimus asmeninius ir dainose savo atspindėdavo. Taip, vienareikšmiškai buvo daug dainuodavo ir apie tai, tačiau aš galbūt nenorėčiau akcentuoti būtent tai, kadangi jeigu mes paskaitytumėm bet kurio super žvaigždės biografiją, turbūt iš 10-8 tos biografijos būtų pakankamai tokios sudėtingos, kas kentėjo vaikystėje, kas paauglystėje, kas dar kur nors, taip kad, na, matyti, tie tokie stiprus pergyvenimai paskui irgi yra impulsas kūrybai, kur tu gali pasakot žmonėms ir leisti jiems susitapatinti su savim. Tai manau, beje, tai irgi ko gero daug prisidėjo prie Tinos Turner sėkmės, kad galbūt kiekvienas, na, kažkoks nelaimingas žmogus, kai išgirsdavo Tiną apie tai dainuojančią, galvoja, gal ne tik man tai vienam ir aiškiai, ir tuo pačiu atrasdavo stiprybės, na, keisti kažką. Tai vis tik Tina Turner pakeitė, tai ir tie žmonės, matyt, keitė kažką. O ką ir galima apibūdinti, ką jį pakeitė bendrai muzikos pasaulyje?
Aš nežinau, ar jinai pakeitė, jinai tiesiog gerai darė tai, ką jie darė. Sako, jos pats Tinas Turner vardas, tas jos slapyvartis, nes šiaip jinai yra Anna May Bullock, būtent Aikas Turneris jie pakeitė į Tina Turner jos slapyvardį. Tai tiesiog pats jos vardas yra kokybės ženklas ir aš labai gailiuosi, kad savo laiku man nepavyko nuvažiuoti į Taliną, kai jinai gastroliavo ir tai buvo vieni iš paskutinių jos koncertų. Po 2009 metų jie jau nebekoncertavo, nes visuomet turėjo tam tikrų sveikatos problemų, beje, netgi daug kas pažymė tą jos tokią seksualią išvaizdą dar, ypač jinai taip seksualiai stovėdavo, tai kaip jin pati sakė Tina Turner, sakė, man tiesiog natūraliai skaudėdavo klubą, reiškia, taip stovėti negalėjau, tai ta, reiškia, tas jos skausmas, jie net paversdavo tam tikrą prasme seksualią. Bet 2009-aisiais, kuriuos ir paminėjot, paliko nišų verslą ir sakė tada, kad jai atsibodo dainuoti ir visus džiuginti. Būna ir taip muzikantams. Na, kai kasdieną tu tai darai, kai kasdieną važiuoji į turą ir jeigu tu esi turė, tu reiškia, nemėgi namuose savo įlovai, tu valgai valdišką maistą, gyveni viešbučiuose, būni pastoviai laukia ir panašiai. Aš manau, kad vis tik, kai sulauki tam tikro amžiaus, galbūt pagalvoji, kad na, aš jau padariau, ką galėjau, jų lapį tikrai. Daug dievė visiems tiek nuveikti muzikos muzikai, tiek, kiek padarė Tina Turner. Ir bet kuriuo atveju iki dabar, ar tai būtų muzikiniai projektai, ar kokie nors kiti pasirodymai, vis tiek daugybė atlikėjų perdainuoja jos dainas ir matyt viena tų atlikėjų, kuri liks tam tikrą prasme gyva net ir po savo mirties. Vienareikšmiškai. Tai iš tikrųjų, aš sakyčiau, viena ryškiausių karjerų, tiesiog yra du tų karjerų, tarkim, Whitney Houston ar dar kažkas, bet vis tik tai yra viena iš ryškiausių moterų karjerų. Šiaip jau galbūt netgi labiau laikomoje tradiciškai vyriškoje muzikoje, roko muzikoje, nes vis tik, jeigu Tina Turner, na, jeigu liktų labai priskirti ar prie arčiau pop, ar arčiau vis tik rock, tai vienareikšmiškai Tina Turner buvo arčiau roko muzikos. Čia visokių interpretacijų yra ir rock'n'roll, štai karalienė, vis tas stilių toks mišinys kažkuria prasme. O rock'n'roll'as iš esmės yra, rokas tai yra rock'n'roll'as, tas jau pirminis grūdas ir buvo rock'n'roll'as. Ačiū Jums. Muzikologas Darius Užkuraitis, su kuriuo prisiminėme įspūdingą Tina Turner karjerą muzikinę visą jos kelionė ir prisiminėme ją vakar pranešta apie jos mirtį po sunkios ligos, o dabar čia eteryje trumpa pertrauka ir visai netrukus laidą tęsim. Likite kartu. Tęsime laidą toliau, kaip ir girdėjome anksčiau žiniose Vilniaus arkivyskupijos, kurie praneša pradėjusį tyrimą žiniasklaidoje pasirodžius pranešimų, kad Vilniaus arkivyskupijos kancleris ir parapijos rezidentas Kęstutis Palikša vertė lytiškai santykiauti nepilnametį ir mes tikimės netrukus tiesiogiai išgirsti komentarus iš Vilniaus arkivyskupijos, kurios transliuosime juos tiesiogiai, bet kol laukiame šių komentarų, kurie bet kurią akimirką gali prasidėti, apžvelgsime, kas apie tai, apie šią temą ir ne tik apie ją rašoma socialiniuose tinkluose, studijoje kolega Darius Matas. Sveikas. Laba. Daug įrašų šią temą susijusia su kaltinimais kunigui. Taip, įrašų yra daug ir žmonės iš tiesų yra išsigandę, žmonės yra supykę, žmonės yra pasimetę. Tai tokių, na, iš tiesų daug labai skirtingų emocijų yra socialiniuose tinkluose šiandien šią temą. Gal pradėkime nuo Dainiaus Sinkevičiaus, tai yra žurnalisto, kuris ir aprašė visą šią istoriją. Jis rašo, jog Kęstutis Palikša žinojo, kad Mantas, tai yra galimai nukentėjęs žmogus, yra iš globos namų socialiai pažeidžiamas, augo be tėvų ir labai troško greitai suaugti bei pažinti visiškai kitokį pasaulį. Sako, kad Mantas susipažino su dvasininku per vieną iš netradicinės orientacijos žmonėms skirtą pažinčių programėlę, tada jam buvo dar tik 15 metų, rašo Dainius Sinkevičius savo įrašė. Simonas Bendžius, žurnalistas ir komunikacijos specialistas, sako, kad jį ištiko didžiulis šokas, skausmas ir pyktis ir sako, kad jam sunku suvokti, jog iš tiesų galėjo taip nutikti, kad teisėsauga atlikdama tokius tyrimus nebūtų informavusi pačios Vilniaus kurijos. Ir sako, kad šita istorija ir situacija yra tiesiog spjūvis į veidą visiems katalikams, kurie bando gyventi dorai ir sažiningai. Tai priimu ir pats asmeniškai. Pusę metų vaikus rengiau pirmajai komunijai, liudėjau jiems apie krikščioniško tikėjimo grožį ir prasmę, kviečiau lankyti bažnyčią, ieškoti Dievo savo gyvenimuose. Sako Simonas Bendžius, jį cituoja ir kiti socialinių tinklų vartotojai, štai pavyzdžiui, Gitana Dambrauskienė sako, kad
Na, nesu praktikuojanti katalikė, bet nepilnamečių išnaudojimas, vaikų pornografija ir galų gale melas yra visų mūsų reikalas. Čia neklausimas, kokią giesmę parinkti pamaldoms, sako į savo įrašę. Vikas Vikutauskas, socialinių tinklų vartotojas, sako, kad tai bažnyčios vadovybė galvoja, kad šėtonas viską padaro, ta prasme kunigai yra dievo tarnai, todėl šėtonas juos labiausiai taikosi su visokiomis pagundomis ir vis nori diskredituoti bažnyčią. Tai čia dėl to toks aukštas vaikų tvirkinimo procentas, nes šėtonas taikosi su vaikų tvirkinimu būtent į kunigus. Na taip, kiek pašiepiančiai rašo Vikas Vikutauskas. Beje, mes, kaip ir minėjai, sulauksime trukus ir komentarų, bet trumpai galime apžvelgti, ką Vilniaus arkivyskupija savo socialiniuose tinkluose parašė. Tai parašė apie tai, kad tik tai iš žiniasklaidos sužinojo apie šį atvejį ir kad pagal savo kanonų teisę ir kodeksus ir kitus bažnyčios dokumentus būtent gavę tokį pranešimą, inicijuos tyrimą ir aiškinsis, kaip viskas buvo ir dar kartą priminė, jog kunigas Palikša šįryt pranešė, jog nusišalino nuo visų pareigų bažnyčioje. Na, o Jaunius Špakauskas, komunikacijos specialistas, sako, kad jei bažnyčia būtų verslas, jei jau seniai būtų paskelbtas bankrotas. Tai, kad Romos katalikų bažnyčia yra priebėga vaikų tvirkintojams, yra sisteminė uždaros, ultrakonservatyvios ir savus dangstančios institucijos problema, sako Jaunius Špakauskas. Ir sako, aš turiu sprendimą, įveskime mokesčius šitam UABui ir greitai PVM ir GPM pelno mokestį ir oi kaip viskas čia. Na, tikrai turėtų greitai pasikeisti, sako jis savo šiame įraše. Taip, dar jau kol laukiame Vilniaus arkivyskupijos tiesioginių komentarų, kitas svarbias temas taip pat apžvelkime svarstymai dėl Ukrainos galimo kontrpuolimo. Taip, Ukrainos prezidento patarėjas Mihailo Podoliakas interviu duodamas buvo paklaustas apie kontrpuolimą, kadangi būtų galima jo tikėtis ir jisai, na, taip pasakė, kad kontrpuolimas tai nėra kažkoks vienkartinis veiksmas, sako, kad tai yra serija, daugybė įvairiausių smulkių veiksmų, kurie susideda būtent į tą vieną kontrpuolimą ir kad tai, kas vyksta šiandien, tai, kas vyko vakar, tai, kas vyksta šiomis dienomis, jau būtų galima laikyti kontrpuolimu, taip jisai sako, ir kad pakankamai neblogai šiuo metu Ukrainos kariuomenė yra aprūpinta vakarietiškais ginklais. Dar kartą pakartojo taip pat, kad Ukraina nežada taikytis į Rusiją vakarietiškais ginklais. Na, to tikrai ne kartą buvo įsigandusios ir perspėjo nedaryti vakarų šalis. Štai kiti ukrainiečiai, pavyzdžiui, Kira Rudik iš parlamento, sako, kad apskritai išgyventi Ukrainoje padeda tik tai, kad Ukraina turi labai veiksmingas ir labai geras būtent oro gynybos sistemas. Tik tai jos dabar ir padeda numušti tiek raketas, tiek dronus, tad tai yra iš tiesų labai geras ženklas. Taip, dariau, netrukus ir pratesime, jeigu bus galimybė, o dabar keliamės tiesiog į Vilniaus arkivyskupijos komentarai apie galimus galbūt kunigo santykius lytinius su nepilnamečiu. Vardu, noriu jums atsakyti į klausimus, kurių įsivaizduoju turite po tos šiandien ryte viešo erdvė pasirodžiusios informacijos dėl Vilniaus arkivyskupijos kunigo Kęstučio Palikšos. Tai aš turbūt po to komunikato, kuris buvo paskelbtas prieš keletą valandų, kas jau viešo erdvė yra žinoma, tiesiog dabar gal norėčiau atsakyti jūsų klausimus, kokiu įsivaizduoju, kad turite. Kodėl tik dabar kunigas nusišalino, kas ir arkivyskupija žinojo apie visą tą įvykį iki tol? Žinojome, kad kunigas Kęstutis Palikša turi kažkokį turtinio pobūdžio ginčą, kuriame figūruoja kaip nukentėjusysis. Ta žinojome, šiandien ryte nuskambėjo ta žinia apie visus kitus dalykus ir todėl kunigas Kęstutis Palikša pareiškė, kad nusišalino nuo visų pareigų ir kol vyksta tyrimas, tai tas jo nusišalinimas tikrai yra patenkintas, priimtas. Ką reiškia, kad vyksta tyrimas, nes kaip šiandien sužinojom, kad jau tyrimas ir buvo daromas teisėsaugos institucijų ir tam tikri sprendimai jau buvo priimti, bet kadangi tai sužinojome šiandien ryte, tai tada pradedam šiandien kanoninį procesą, mūsų bažnytinį tyrimą, kreipiamės į teisėsaugos institucijas, kad mums pateiktų informaciją, kokią gali pateikti ir kad mes žinotume, kas iš tikrųjų buvo, kokie sprendimai priimti, kokie kaltinimai pateikti, kas pasitvirtino ir kas nepasitvirtino ir mes savo ruoštų tada turėsime taip pat daryti tyrimą šio klausimu. Jei aš gerai suprantu, kad arkivyskupija nežino apie pareikštus įtarimus dėl vaikų pornografijos laikymo.
arkivyskupija žinojo, kad kunigas Kęstutis Palikša kaip nukentėjusysis turi kažkokį tai turtinio pobūdžio ginčą. Ir tai yra viskas, kas žinotų. Tai sužinojom šiandien ryte iš viešosios erdvės. Turėtų būti, įsivaizduoju, kad taip turėtų būti, bet man galbūt sunku pasakyti, kokios nu, iš valstybės teisės saugos institucijų pusės, kokius jie privalo daryti žingsnius. Tai man sunku būtų pasakyti, ką jie privalėjo padaryti ir ko ne. Aš tik taip kartuoju dar tą patį dalyką, kad tai, ką sužinojom šiandien ryte, tiesiog pradedam kanoninį tyrimą šiandien. Nieko nelaukdami, nes iš tiesų kaltinimai iškelti yra labai rimti, ką apie tai ir bekalbėti, ir labai, labai apgailestaujam dėl to, dėl visų ir kas yra viso šito kaltinimų sukrėsti ir žmonės, kur nukentėjo, bet nu, pirmiausia reikia įsiaiškinti, ką iš tikrųjų mes žinom, kokia ta informacija turima ir kokius galima priimti toliau sprendimus iš bažnytinės pusės. Jie jaučiasi apskritai, kai sužino tokią informaciją iš viešosios erdvės, o ne pati paskelbė, tai bent jau praktikoje tiek ir Prancūzijoje, Italijoje tokie atvejai nutiko, pačioje Jungtinėse Amerikos valstijose, spėjo pirmoji pranešė. Taip, mes taip pat turime na, pasitvirtinę tokią tvarką, procesą, kad normaliai, kai gaunami yra kaltinimai, yra tokio pobūdžio kaltinimai, tada yra atliekami konkretų žingsniai, iš kurių vienas yra būtent informavimas apie gautus kaltinimus. Tačiau vėl grįžtu prie to, kad kadangi šiandien sužinojome apie tuos kaltinimus kartu su turbūt ir kitais žmonėmis iš žiniasklaidos priemonių, tai tada nu, tiesiog priimam tą situaciją tokią, kokia jinai yra. Kai sužinom, tada ir reaguojam. Kalbant apie patį tyrimą, tarsi pats kunigas sutiko su prokuroru pasiūlyta bausme, tai kokio dar tyrimo reikia? Žinot, tada mes turim gauti iš prokuroro, aš taip įsivaizduoju kažkokią tai, ar iš prokuroro, ar iš bendrai teisėsaugos institucijų, kas tai buvo, koks kaltinimas ir kokia ta bausmė, nu, reikia iš tų pirmųjų šaltinių, kas nu, nėra, aš taip įsivaizduoju, čia kokie visiškai slapti dalykai. Ir nu, mes kreipsimės į teisėsaugos institucijas, kad mums konkrečiai informuotų apie tai, ką sužinojom šiandien ryte. Ačiū, sutiko su prokuroro siūlymu, arkivyskupija turi patikti savo vertinimą, yra kažkokios įrimus, jei išgirsiu prokuroro siūlymu, kad jau yra žmogus pripažintas kaltu, arkivyskupija dar turi tam tikras rimas, kad žmogus gali tęsti savo darbą. Matot, mums reikia tiesiog gauti tą iš pirmų šaltinių informaciją, koks tas buvo nuosprendis ir kuo buvo žmogus kaltinamas ir kurie kaltinimai iš valstybės, teisės saugos institucijos pusės, kokie kaltinimai pasitvirtino, kokie nepasitvirtino. Tada mes. Formalumą? Ne, tai neformalumas, tai yra mūsų tyrimas, kuris, žinot, iš teisės saugos valstybės, teisės saugos institucijos pusės, kai kurie dalykai gali būti, nu gal, kaip ir nepasitvirtino, kaip nusikaltimas ar kažkas tokio, bet nu, mes darom tada savo ruoštų tyrimą, kas galbūt pagal valstybės įstatymus ir nebūtų nusikaltimas, bet žvelgiant iš moralinės pusės, pagal bažnyčios kanonus, tai gali būti ir nu, prasižengimas su tais kanonais. Tai, ta prasme, tai nėra formalumas. Todėl mums svarbu gauti tą informaciją, kuri jau yra žinoma, kas yra ištirta, tai mums tikrai būtų labai, labai naudinga ir tada darom savo ruoštų tyrimą. Ar jau kalbėjote su pačiu kunigu ir ką jis sako? Aš turėjau kontaktą ne gyvų žodžiu, nes tik tai žinutėmis. Tiesiog norėjau pasikalbėti gyvų žodžiu, bet kunigas Kęstutis Palikša pasakė, kad labai pergyvena dėl šios situacijos. Jisai išreiškė tai, kad kaltinimai, išsakyti kaltinimai yra neteisingi. Ir kad jis dabar nenori gyvai bendrauti. Tai tada aš tik žinutę, nu, pasiūliau pagalbą, ta prasme, kad jeigu reikia kažkokios pagalbos, kad nu, neliktų vienas su visa šita situacija ir paprašiau, kad kreiptųsi, jeigu reikėtų kažkokios konkrečios pagalbos, nežinau, psichologinės, dvasinės ar kažko tokio, bet tyrimas eina savo vaga. Jeigu
patvirtinti, tai kokios būtų pasekmės? Nu, tada reikia tiek žingsnius atlikti vieną po kito. Jeigu kas, kokie tie kaltinimai buvo iškelti, kas buvo nustatyta, kas patvirtinta, tada atitinkamai pagal tai darom ir sprendimą. Aš dabar nenorėčiau užbėgti įvykiam už akių. Kuo yra įtariamas ir iš valstybės, iš teisės saugos, nes tų pusės ten jau bausmė, kaip suprantu, yra paskirta, iš bažnyčios pusės jisai nusišano nuo visų pareigų, bažnyčios pareigų jokių neina ir tai bus tol, kol baigsime tyrimą ir tada baigus tyrimą, kuris su jo rezultatais būsite supažindinti. Ta prasme, ar kažką pavyko ištirti, sužinoti daugiau, ar su ta pačia informacija liekam, kuri bus teisėsaugos institucijų pateikta, ir paskui atitinkamai pagal tai būsite informuoti ir apie sprendimus. Jei aš gerai suprantu, tai krata buvo atlikta kunigo Blikšos namuose. Jis gyvena su keliais kunigais, kažkaip suprantu. Taip. Tai jei buvo atlikta krata ir yra kiti kunigai tame pačiame name ir niekaip iki jūsų netėjo ta informacija, tai čia jie slėpė tą informaciją, kad buvo tokie atvejai? Matot, aš kartoju tai, ką sakiau, kad žinom, kad yra turtinio pobūdžio tam tikras ginčas, kad kažkas apgaulės būdu buvo pinigai paimti ar kažkas tokio ir kad teisėsaugos institucijos kažką tai domisi ir pažiūri ar ten kompiuterį ar ką tai. Tai tokią informaciją turėjom, bet sakau tai, kas, kad kaip krata, kaip su tokia vat, medžiaga, kuri ar ten pornografijos ar kažkas tokio, tai apie tai nebuvo net kalbos. Tai mus pasiekė informacija šiandien ryte. Sutiko kunigas su bausme, prokurorų paskirta bausme dėl galimos pornografijos laikymo, tačiau tuo pačiu neigia jums viską ir sako, kad neteisingai apkaltintas. Matot, čia apie keistumą galbūt sunku kalbėti, tiesiog paprasčiausiai reikia susigaudyti toje situacijoje, nes informacijos yra pateikta daug, tikrai šiandien to viešoje erdvėje pasklidusios ir yra dalykai, kuriuos tarp to daugumo informacijos, gal kai kurie yra tokie, kurie iš tikrųjų, kuriuos jisai neigia, kuriuos pripažįsta, tai mums dar reikia su tuo visu susigaudyti ir suprasti. Dėl to sakau, kad turim pirmiausia gauti labai konkrečią informaciją, kur, žinot, yra, jeigu nuosprendis kažkoks priimtas, tai ten jau nėra apie ką kalbėti, ten jau pripažinta ir taip toliau, bet dėl to, ką neigia, nes sakau, viešo erdvėj pasirodė ir daugiau dalykų, ne tik tai apie tą nuosprendį, ir dalykų, kurie kiek suprantu, bet čia tik mano prielaida, kol nesam gavę informacijos, nieko negaliu apie tai daugiau pasakyti, tai dalykai, kurie, kaip sakyt, ar nepasitvirtino, ar jeigu buvo teisėjai saugos tyriami, bet nenoriu spėlioti. Tiesiog gausim informaciją ir tada žiūrėsim, ką su tuo darom toliau. Bet realiai, jeigu pasitvirtintų tie faktai dėl pornografijos laikymo, ar ne, kad jisai laikė, ką pats arsi pripažino teisėjai saugai, jūs matote galimybę jam toliau eiti pareigas? Žinot, pats pornografijos laikymas, kokiuose tai ar planšetė, ar kompiuterį, ypač jeigu kalbam apie nepilnamečių pornografiją, tai tikrai yra rimtas nusikaltimas, ne tik tai iš jau čia valstybės įstatymų pusės, bet ir žvelgiant iš bažnyčios pozicijos, iš bažnyčios moralinio mokymo. Tai dėl tokių dalykų apskritai, tai tikrai tenka labai apgailestauti ir dar kartą atsiprašyti visų žmonių, kuriuos tai skaudina ir kuriuos tai paliečia ir papiktina. Tai tikrai yra labai apgailėtinas dalykas, bet grįžtant prie šio konkretaus atveju, mums reikia tiesiog gauti tą tikslią informaciją ir tada priimti konkretų sprendimą. O tiesa, kad kunigas ryte išplatino laišką visai kunigų bendruomeniai? Kunigas Kęstutis Palikša taip kreipėsi į kunigus ir išsakė tuos dalykus susijusius su šiandien pasklidusia informacija. Kaip ir minėjau, jisai išreiškė tai, kad yra labai, labai sukrėstas, kad daug dalykų yra nepagrįsti, kad yra nekaltai kaltinamas. Tai, žinot, aš tikrai mintinai neprisiminsiu to teksto, bet mintis maždaug tokia, kad jis labai dėl to išgyveno ir tą tikrai galima suprasti, kad jam yra iš tiesų labai sunki situacija, todėl ir mūsų rūpestis buvo kažkaip užmegsti kontaktą su juo, kad žmogus neliktų vienas, kad turėtų kažkokį tai ryšį su kažkokias gali jį išklausyti ir pagelbėti. Tai kol kas
kol kas tiek, tas ryšys yra, bet toks labai, labai minimalus. Tai tikiuosi, kad gal paskui nu, kažkaip tas kontaktas bus normalesnis, bus galima toliau nu, kalbėtis ir tą tyrimą objektyviai vykdyti. Ačiū dar kartą jums tikrai už šitą skirtą laiką. Tikrai sakau, kad labai ši informacija, kurią ryte išgirdom, išties labai apgailestaujam dėl to, kas atsitiko, bet dar mums reikia išsiaiškinti tikrai labai konkrečiai, detaliai, kas atsitiko, tą darysim ir apie tyrimų rezultatus informuosim tada, kai turėsim kažkokią tai informaciją. Ačiū. Girdėjome tiesioginius vyskupo Arūno Poniškaičio komentarus apie įtarimus kunigui vertus lytiškai santykiauti nepilnametį. Vyskupas sakė, kad arkivyskupija apie tokius įtarimus sužinojo šiandien ryte ir prieš tai buvo gavusi informacijos tik apie kunigo turtinio pobūdžio ginčą ir sakė, kad dėl įtarimų pradedamas ir bažnytinis tyrimas, o pats kaltinamasis sako, kad tai neteisingi kaltinimai, neigė savo kaltę anksčiau. Delfi portalas skelbė, kad 19-mečio liudijimą paskelbė apie su Kęstučiu Palikša rezidentu, arkivyskupijos kancleriu ir parapijos rezidentu palaikytus intimius santykius, kai jam te buvo 15 metų ir už tai jaunuolis teigė ne vienus metus gaudavęs itin didelės pinigų sumas. Daugiau apie tai naujausiose žiniose, kurios jau visai čia pat bus ir kitų pranešimų, likite kartu ir ačiū, kad stebėjote. Labą dieną Lietuvą. Iki. Labadiena, dar kartą apie svarbiausius dienos įvykius. Seimo frakcijų seniūnai sutarė savivaldoje atsisakyti vadinamųjų kanceliarinių išlaidų, tarybų nariams mokėti fiksuotą atlyginimą, kuris siektų penktadalį mero algos. Seimo valstybės valdymo ir savivaldybių komitetas turi parengti pataisas, kurios užtikrintų skaidrų išmokų, kuriomis kompensuojamos su savivaldybių tarybų narių veikla susijusios išlaidos naudojimą. Skaidrumo problema iškėlusio Andriaus Tapino teigimu, kai kurie savivaldos politikai maksimaliai panaudojo galimas sumas, nors per pandemiją judėjimas ir kitokia veikla buvo smarkiai apriboti. Dėl situacijos pasiaiškinti turėjo ir Kauno miesto tarybos narė, buvusi švietimo ministrė Jurgita Šiugždinienė.